Jau liuks. Jo, jo. Tvarka, tvarka. Šiandien turėsim tokią įvairesnę gal treniruotę. Gerai, įsijunkit dar kiek gali daugiau kamerų. Jo. Problemų nėra, ar ne? Tuo įsijungsi, gerai, laukiam. Girdit mane gerai. Gerai. Nu ką, dar palaukia minutę, kol kažkas prisijungs ir... ir judės. Kiek laiko truks treniruotė? Kaip mes mėgstam iki 6 vakaro? Pasižymėkit, kad iki 6 esat užsiėmę. Ir viskas. Gerai, pradedam apšilinėti, nelaukim nieko. Ai, šiandien jums buvo pirma diena mokykloje, ne? Nebuvo dar? Atostogaujat? Nu, gerai. Tada liūdna, aš galvau, jau mokotės. Nu, gerai. Pradedam apšilimą. Pradedam lengvai porą, nu, taip 4 minutės, keisim pratimus ir apšilinės. Gerai? Kiek turit kambarį vietos, tiek bėgat nugarą. Nugara. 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 Tai žinau, kad mokotės nuotoliniu, bet pamokas tai jau prasidėjo, kad ir nuotolinės. Bėgat. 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 Jo. Dabar pristatomu. Dabar bėgat į priekį, sukat rankas, tikrai nebėgat, o lengvi šoliukai. Lengvi šoliukai, sukat rankas. Lengvi šoliukai, rankas. Į priekį. Gerai, bėgat į priekį, rankos atgal. Gerai, priekį atgal. Šonu, pristatomu, mostai rankom. Gerai, pasistebėt, pritraukėt keliuką, judam. Gerai, mostai atgal, mojat, gerai, dabar gražiai statot kryžmai pėdas ir pasukat klubą, ir pasuku, ir pasuku, į kitą pusę pasuku. Į kitą pusę pasuku. Tai žingsnis, pasisuku, ne? Žingsnis, pasisuku. Nu, su šituo dar matau, kad turim ką veikti. Priešinga ranka, mostai priešinga koja.
Judam. Gerai. Atsistojat. Nykščiai į viršų. 5 mažiai į priekį. 5 didesni į priekį. 5 super dideliai į priekį. Nykščiais į apačią. 5 mažiai atgal. 5 didesni atgal. 5 super dideli atgal. Gerai. Stoju šonu. Aiškiau matot. Lenkiuosi. Išsitiesiu. Link pėdos. Lenkiuosi. Išsitiesiu. Lenkiuosi. Išsitiesiu. Lenkiu koją. Išsitiesiu. Iš priekio atrodo šis veiksmas. Štai taip. Važiuojam po 10 kiekviena. Jo, nekrentat į apačią, nusileidžiat, tvarka. Atsistojam. Išeinat rankom. Sukuos į vieną, sukuos į kitą. Grįžtu. Išeinu. Na, kita. Grįžtu. Kaip jum dar 5, važiuoja. Išeinu. Viena. Kita. Grįžtu. Judam. Dar 4. Arba liko jau mažiau. Gerai. Vienas. Du. Trys. Turi. Atstojam pečių ploti. Vienas. 2, 3, 4. Atsistojam plačiau nei pečiai. 1, 2, 3, 4. Grįžtam į klubų. 1, keliai šalis. 2, 3, 4. Pečių. 1, 2, 3, 4. Plačiau nei pečiai. 1, 2, 3, 4. Nu ką, apšilot, prasijudinot. Gerai. Pasidarom tempimą. Pasidarom peties tempimą. Dabar žiūrėkit, aš esu... Pasidedu ranką ant laikrodžio. Ir spaudžiu krūtinę į apačią. Ar ne? Tempiu petį. Skaičiuoju iki 7. Atleidžiu. Spaudžiu. Skaičiuoju iki 7. Atleidžiu. Taip 4 kartai. Kiekviena ranka. Sėkmės. Nespirokliuojat, bet uždedu ir dirbu į apačią. Tiesiog kvepuodamas 7 sekundės žemyn. Praėjo laikas, atleidau ranką. Op, 7 sekundės žemyn. Mhm. Po 4
kartus kiekvieną. Jo, o, gerai, ant gyros matau darot, labai tinka. Ką ten kiti veikiat? Šilinat? Jau po keturis kiekvieną pasidarėt. Liuks. Gerai, nu tai ką, atsigerkit vandens ir atsineškit vandens buteliuką. Parodysiu, ką jūs darysit. Gerai, turiu vandens buteliuką arba hantelį. Palauksiu, kol visi grįžit, gerai? Dar matau laukia daug saulės, pasišviesu kambariuos, ar ne? Smagu, smagu. Gerai, lygi ir dauguma grįžo, ar ne? Tai turiu buteliuką, lenkiu kelius, buteliukas tarp kelių, punkt, patraukiu, užmetu ant pėties. Rodau šono, lenktas, patraukiu ant pėties. Pasidarykit dabar po keturis kiekviena ranka. Op, ir ant pėties. Po keturis. Tik ant pėties. Op, ir ant pėties. Aišku. Galim tęsti. Dabar lieka svoris ant vieno pėties. Aš darau pritupimus. Alkūnę laikau aukštai. Ir darau pritupimus. Pasidarykit 3 vieną ranką, 3 kitą ranką. Keliai šalis, krūtinė aukštai. Pasidarėt, ar ne? Dabar ką pasiemu? Svorį laikau, įtupiu, išmetu. Įtupiu, išmetu. Įtupiu, išmetu. 3 vieną vėl, 3 kitą. Nereikia lysti po svorių, žiūrėkit. Įtupiau, išstumiu kojytės, išmečiau svorį, atsistovau, viskas. Nieko daugiau nereikia galvoti, gerai? Gerai, dabar paskutinis pratimas. Liko ranka ištiesta, einu. Vienas, du, trys, 4, 5, 6, nu, keiskit ranką, 1, 2, 3, 4, tiesios alkūnės, 5, 6, gerai, aiškus pratimas, overhead lunge'ai, single arm, su viena ranka, gerai, dabar žiūrėkit, atsimatuokit kambarį, jei turit galimybę, vieną, antrą, trečią, nu ir gal ketvirtą, didelį žingsnį. Keturius gan didelius žingsnius. Aha. Nu ir ką, per tuos keturius gan didelius žingsnius aš nubėgu, apsisuku. Parbėgu, pasidarykit taip keturius. Į vieną pusę yra vienas, į kitą pusę yra du, trys, keturi. Jo, tik neįsidaužykit daiktų, turtų. Neišgerkit viso savo svarmens. Gerai, aišku. Dabar žiūrėkit, paaiškinsiu labai paprastai treniruoti. Turėsit gerą 20 minučių langą, per jį ką darysit? 20 minučių, ne? Visai smagiai skamba. Dabar ką aš pasiemu? Iš tarpukoje viena pusė, 12 užsimetimų. 12, padarau 12, ta pačia pusė lieka svoris, 8 pritupimai, padariau 8 pritupimus, ar ne, sakykim, 8 išspaudimai, padariau 8 įspaudimus, liko ranka užrakinta. 1, 2,
6, 12, padariau. Nuleidau svorį, pasidėjau, nekeičiu rankos ir pradedu bėgti. 1, 2 ir taip surenkat 20. Ir tada keičiat ranką. Keičiu ranką ir vėl. 1, 2, 3, ten 12 ar ne, 8 pritupimai, 8 išspaudimai, kita ranka, užrakinau, 12 įtupstų padarau. Po 6 kiekviena koja. Ar aišku? Ir vėl bėgu, kad keist ranką. Rei, atsikvėpkit, atsigerkit. Jeigu turit klausimą, parašykit. Nėra labai sunku suprasti treniruotę, bet visko nutinka. Tai kaip ir žadėjau, pažadą tęsiu. 20 minučių bendro darbo, ilgo darbo. Aha. Pasiruošę. 10 sekundžių. Kiek ratų bėgti? Tai 10 ratų. Arba į vieną pusę 1, į kitą 2, tada bendrai 20. Važiuojam. 12. Tik ant peties. Dvylika, 8 kartus tupiu. Keliai šalis, žvilgsnis į priekį. Septyni, 8, 8 kartus spaudžiu. Ta pačia pusė. Išlaikom. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Padedu, bėgam 20. 1, 2, 3, 4 ir taip surinkit 20. Judat į vieną pusę 1, į kitą 2 ir 20. Aha, gerai, gražiai. Bėgat, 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 apsisukat ir vėl. Gerai, padarėt. Kita ranka. Pradėjau aš dešinę, važiuoju kairę 12, ar ne? Gerai, tupiam. Aštuoni išstumimai.
10, 11, 12. Bėgam. 20. Judat, judat, judat. Aha. Gerai. Nėra tu, o nubėgu, apsisuku ir į kitą pusę. Bėgu, apsisuku į kitą pusę. Vietoj turit apsisukti. Gerai. Super. Tęsiam, tęsiam, Austė. Nu, dirbkit jaunimas. Jo, pasiemat. Truktelit greitai. Tukt, 12. Tada 8 kartus tupėt, svoris iš priekį. Tada 8 kartus spaudžiat. Įtupėt, ištumėt. Įtupėt, ištumėt. Aha, ir tada 12 žingsnių bendrai atgal. Ir bėgat. Stenkitės, stenkitės. Darot viską dėl savęs brangiai. Ketvirtadalis jau laiko praėjo. Aha. Ir čia žiūrėkit nuo pėties. Pasidėkit svorį būtinai ant pėties. Ir įtupėt ir įstumkit. Įtupiu, įstumkit. Jo, o čia, jeigu darot klynus, iš tarpukoje, hop, ant pėties. Ant pėties. Ir žiūrėkit, kai jūs einat, hop, lendat po svorį. Priemat svorį. Gerai. Aha, gerai, gerai. Susikaupkit ir judėkit. Jeigu darot pritupimus, svoris ant pečių. Pritupiu, atsistoju, bet svorį laikau ant pėties. Čia įtupiu, išstumiu užrakinu. Įtupiu, išstumiu. Įtupiu, išstumiu. Užrakinu, žingsnį atgal, atsistoj. Gražiai įdėkit. Gerai. Neblogai, neblogai. Neblogai atrodot. Mhm. Nu ir nelaikykit čia makarono rankos, laikau įtupstą, ranką tiesi, atsitupiau, taip pat tiesi ranką atsistojau. Nieks neprašo klaikiai skubėti, bet treniruoti ilgai stenkitės judėti. Ir nereikia lyst po svorio, aš įtupiau, išmečiau, viskas. Nereikia antrą kartą eit po svorio, nereikia daryti to uždžerko, kaip mes mokėmės praeitom treniruoti. Aha, ir valdykit ranką, nes kol kas tai va taip skraido jinai. Ištiesta, ištiesta, ištiesta. Vėl, jeigu labai jaučiat, kad jau, nu, pavargot, pavyzdžiui, laikyt ranką, nu, darykit įtupstus ir tokius, ant pėties, viskas ok. Bet stengite susikoncentruoti labiau į šitą poziciją. Įdėkit, įdėkit, įdėkit. Stenkitės bėgti, ne? Stengiuosi vis tiek bėgti lietai, bet tokį bėgimą. Bėgu, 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 bėgu. Apsisuku. Bėgu.
bet nevaikščiot. Jo, bet ištieskit ranką. Čia tiesi ranką, keliai lenkti, traukiu ant peties. Traukiu ant peties. Atpalaiduokit ranką, ištieskit, mostas ant peties. Tada tupimą, ne, alkūnė už tai, gražiai keliai šalis, stovi pilna pėda. Stumimai, įtupiu, bumt, einu į viršų, kad nebūtų tokių visokių. Nepradėkit, gražiai į viršų. Tada ištiesiu, einu atgal. Jo, ir ištieskit ranką, kuklinatės. Įtūpkit. Gražiai, sodinkit kelią į apačią. Rodau šon. Kelią į apačią, į grindinį. Atsistokit. Gerai. Ir išmeskit iš kojų svorį, išmeskit, įtūpkit ir pastumkit svoriuką iš kojų aukštyn. Įtūpkit svoriuką aukštyn. Vėl, kai įdat įtupstą, neleiskit krūtinės į apačią, nesėskit štai taip. Krūtinė aukštai, ranka prie savęs. Kūnas tiesus, atsistojat. Nu, daugiau nei pusę treniruotės jau padarėt šunuolį. Aha, tik laikykit tiesias linijas, tiesų kūną, gražiai ir aiškiai. Gražiai ir aiškiai. Jo, traukit, petys ir svoris ant peties. Tupiu. Nu, šaunuolį, gerai judat, teskit. Nu, kažkaip jau grūna technika jūsų, nebematau gražių pritupimų. Tupčiukai kažkokie. Aiškiai viską. Paimu, padarau ištis. Paimu, padarau pritupiu. Daro dėl savęs. Susikaupki dėl to atlikimo. Įtupiu ištis, įtupiu. Atgal vieną, atgal kitą. Įdėkit. Žinau, kad tokia treniruotė sunki. Nedarė tokios. Bet pasistengti.
Jo, gerai, bėgat. Nagi, šunuoliai. Vėl, dabar matau, darat pritupimą. Smakra aukštai. Smakra aukštai, žiūri į priekį. Nepamirškit, chebrytė, kad aš matau, ką jūs darot. Patraukė ir ant pėties. Gerai, gerai, gerai. Ir viskas ant pėties, ar ne? Arba nuo pėties. Tik nereikia lyst po svorių. Įtupiau ir išmečiau. O ne, įtupiau ir palindau. Yra skirtumas tarp šitų dviejų pratimų. Gerai. Tiesi ranką. Tiesi ranką, judat atgal paskutinės 5 minutės, net mažiau. Judėkit. Kita ranka tas pats, abi rankas stenkitės laikyti tiesi, stenkitės. Gerai, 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 gerai. Jo, ir bėkit gražiai, bėkit lengvai, apsisukit, bėkit, apsisukit, bėkit, apsisukit. Teskit, teskit, šunuolį. Nėra tu, nėra tu, tiesia linija, nubėgau, apsisukau. Bėgau, apsisukau. Matau jau ratų kiti pradėti. Neieškokit lengvesnę kelią. Jo, ir čia tiesia ranka svoris tarp kelių. Bumt. Bumt. Padariau 12, ar ne? Tada tupiu. Tada spaudžiu. Ir tada darau įtupstus. Nu, paskutinės 3 minutės, nepasiduokit. Labai gerai šiandien vis tiek judat. Stengitės įtup per įtupstus gražiai, pritup. Eiti pritupimą, giliai. Paliesti tą koją, kur eina atgal arba į priekį grindinį keliu. Ir ranką prie savęs laikykit, darot įtupstą. Ranką prie savęs, koją atgal, atsistojat. Ir bėgam, bėgam, bėgam. Kad ir labai lėtai, bet stengitės bėgti. Taip. Turi matytis, kad greičiau nei įėjimas, ne? Greičiau nei įėjimas. Op. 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 Ir taip judat. Nu, paskutinės 2 minutės. Nu, nagi, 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 2 minutės. Padaryk. Tiek jau padarėt. Jo. Nepamirškit šito pratimo. Vėl matau pasimetėt. Iš ampėties. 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 Pritupimo alkūnė aukštai.
žiūri į priekį. Aukštai, žiūri į priekį. Įtupiu, išstum. Įtupiu, išstum. Įtupiu, išstum. Užrakinu, žingsnis, žingsnis, judesys. Liuks, sakau, judėkit, nepamirškit, kad jūs matau, stenkitės. Vėl, traukiu ant peties, traukiu ant peties, traukiu ant peties, traukiu ant peties, laikau, tupiu. Dar išstumiu. Keturiasdešimt sekundžių, pasistengkite iki galo. Kuo daugiau. Užrakinau, einu atgal. Tiesi ranka. Gerai, 10 sekundžių. Nagi, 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 nagi. Pasitenkit paskutinės 10. Pirmin. Šiandien tiek, šanuoliai. Viskas. Manau, kad kaip reikiant padirbėjot. Parašykit, kaip jaučiatės, kaip treniruoti. Matau, kad truputėlį paraudot. Gerai, ištiesiam, siekiam abiem kojom, abiem rankom. Visas, ai, šlapia. Gerai, siekit abiem rankom. Tik primenu, kad aš jūsų negirdžiu. Pavargai, sunkiausia, keičiam ranką ir koją, stovi keičiat koją, ne ranką. Gerai, kojos plačiai. Siekiat rankom į priekį. Ant nugaras. Pečiai prispausti, koja per save, galva padėti. Keičiam. Į tupet. Kulnai sėdmenį. Keičiam. Gerai, keičiam. Priekinė 90. Galinė ištiesta, gulomės per šlaunį pirmyn. Keičiam.
Gulomės per šlaunį pirmyn. Gerai. Dilbiai išorę. Ranka už savęs. Keičiam. Gerai, pabaigai kobra. Mintį suvedam. Sėdam ant kulnų. Rankom siekiam kuo toliau. Rankom į vieną pusę. Rankom į kitą pusę. Gerai. Treniruotė baigta šiandien tiek. Ačiū, kad prisijungėt.